po pradinio paslaugos apibrėžimo ir projektavimo yra poreikis patyrinėti ir detalizuoti kiekvieną aspektą, kad galėtumėte projektuoti ir jį įgyvendinti. Šiame etape reikės naudoti kitus įrankius ir technikas. Verslo modelio Canva yra vienas iš įrankių padėti toliau plėtoti paslaugas. Verslo modelis apibūdina organizacijos kūrimosi, skelbimosi ir vertybių kaupimo logiką. Verslo modelio Canva tai įrankis kurti ir analizuoti verslo modelius. Canvos yra pritaikytos tiek organizacijų, tiek ir individualiems asmenims. Canva – įvairių modelių elementų vizualinis pristatymas. Verslo modelis jų kilęs iš verslo modelio, kuris nukreiptas individualius asmenis susijusias su šia aplinka. Kadangi visos Canvos susideda iš tų pačių dalių, šioje dalyje bus pristatytas originalus Canvos modelis. Canva padeda pastebėti santykį tarp modelio dalių, atpažinti prielaidas ir pavojus, rasti būdus pridėti vertę, išgryninti strategijas, pagimdyti strategijas. Verslo modelio Canva susideda iš 9 skilčių. Kiekviena skiltis padeda patyrinėti verslą, kliento skiltis, vertės projektas, paskirstimo kanalai, klientų santykiai, įplaukų tėkmė, pagrindiniai šaltiniai, pagrindinės veiklos, pagrindiniai partneriai, kainos struktūra. Kliento skiltis skirta paaiškinti, koks yra klientas. Turi būti atsakyta į šiuos klausimus. Kas yra mūsų svarbiausi klientai? Kam kuriame vertę? Šioje skiltyje privalome sukurti kiekvieno kliento tipo detalų portretą. Turėtume peržengti savaime suprantamą ribas, ir atkreipti dėmesį į šiuos dalykus. Kas yra tarpininkai, kas yra labiausiai motivuoti, kas yra nepakankamai gerai aptarnaujami, kas turi gauti daugiausia. Vertybės plano skiltyje privalo būti atsakyti šie klausimai. Kokią vertybę mes pristatome klientui? Kokias klientų problemas mes padedame išspręsti, kokius klientų poreikius mes patenkiname. Sklaidos kanalų skiltyje mes nurodome, kaip mes šią vertybę pristatome. Klaustini klausimai. Per kokius kanalus mūsų klientai norėtų būti pasiekti, fiziškai ar virtualiai? Kaip mes pasiekėme juos dabar, kaip šie kanalai integruojami, kokie kanalai geriausiai dirba, kokie kanalai turi efektyviausią kainą. Klausimai santykių su klientais skiltyje. Kokio tipo santykius mūsų klientai tikisi, kad mes nustatysime ir palaikysime su jais? Kokius santykius mes jau įtvirtinome? Kokia jų kaina, kaip jie siejasi su likusiu modeliu. Atlygio srautas – tai kokia vertė mūsų klientai rūpinasi. Kokių pagrindinių išteklių mūsų vertės kūrimo planams reikalauja. Kokia infrastruktūra ir šaltiniai reikalingi, kad galėtumėme įgyvendinti savo tikslą. Ištekliai, įrankiai, vieta, aplinka, personalas, įrengimai, licenzijos, intelektinė nuosavybė,
tiekėjai, finansiniai reikalavimai. Kokių pagrindinių veiklų mūsų vertės kūrimo planas reikalauja, kokias veiklas pristatomas mes privalome sukurti ir kada, kas yra mūsų pagrindiniai partneriai, tiekėjai, kūrėjai, pateikėjai, investuotojai, bendradarbiai, filialai, konkurentai. Kokie yra kainos struktūros kritiniai elementai? Nustatytos, fiksuotos išlaidos, kintamosios išlaidos, išteklių veiklų partnerio išlaidos, infrastruktūros, atlikimo, operavimo išlaidos, atlyginimų suma. Kokia yra kiekvieno verslo modelio elemento kaina? Kokios yra rizikos ir nežinomi faktoriai? Verslo modelio kanva yra naudingas įrankis, kuris padeda pamatyti visą paveikslą. Tai padeda mums atsakyti klausimus – kas, ką, kaip ir kodėl. Kokių produktų ir paslaugų nėra iki dabar? Kaip nauji produktai ar metodai leidžia paslaugą, produktą pagaminti greičiau, pigiau ir geresnės kokybės? Kas yra prastai aptarnaujami iki dabar? Kodėl? Matom poreikį, kuris yra kliento vertinamas. Kanvos pildymas. Parašykite raktinius žodžius ant lipnių lapukų, kad galėtumėte nuimti ir pakeisti. Priklijuokite lapukus tinkamoje kanvos vietoje. Pristatykite tai kitiems. Aptarkite.